Lietuvos universitetų rektorių konferencijos posėdėje dalyvavo švietimo ir mokslo ministras Dainius Pavalkis, Seimo švietimo ir mokslo komiteto narys Vytautas Juozapaitis bei kiti garbūs svečiai. Posėdžiui pirmininkavo Lietuvos universitetų rektorių konferencijos prezidentas Kauno technologijos universiteto rektorius profesorius Petras Baršauskas. Bene svarbiausias posėdėje svarstytas klausimas – valstybės lėšų paskirstymas studijoms. Buvo aptartas vyriausybės nutarimas dėl šių metų finansavimo paskirstymo pagal studijų kryptis. Taip pat svarstytas švietimo ir mokslo ministro įsakymas dėl preliminaraus valstybės finansuojamų pirmosios ir vientisųjų studijų vietų, į kurias naujais akademiniais metais bus priimami studentai skaičiaus. Pasak Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministro Dainiaus Pavalkio, iki šiol studijų krepšeliai buvo skirstomi neatsižvelgiant į Lietuvos ūkio ir žmonių poreikius. Pavyzdžiui, visi žino dėl miškininkų trūkumo, dėl policininkų rengimo trūkumo, dėl veterinarijos technologų trūkumo, dėl slaugytojų. Tai yra tų žmonių ruošimo, kurie lieka Lietuvoje, dirba Lietuvoje, kuria nacionalinį produktą ir priversti mokėtis už studijas, beveik visi priversti mokėtis už studijas patys. Tas yra socialiai neteisinga ir neteisinga valstybės požiūriu. Todėl paskutiniai mūsų veiksmai yra nukreipti į tai, kad ištaisyti šitos netolygumus. Ir ministerija paruošė ir išplatino, ir šiandien su rektorių konferencija mes tą diskutavome, dėl naujo studijų krepšelių pasiskirstimo, būtent atsižvelgiant į tas sritis, kurios buvo nepakankamai finansuojamos studijoms buvusiame etape. Posėdėje buvo iškeltas klausimas ir dėl finansavimo paskirstymo menų krypties studijoms. Jiems irgi ne visą laiką turėtų galioti tas krepšelio principas. Nes, sakykime, priimti pagal bendrą vidurkį žmogų, kuris ruošiasi būti dainininku arba dailininku, yra ne visada, ko gero, logiška. Todėl mes irgi darom tam tikrus pakeitimus, kas palengvintų menų krypčių studentų tiek priėmimą, tiek egzaminavimo tvarką, tiek ir jų finansavimą. Lietuvos universitetų rektorių konferencijos prezidentas, Kauno technologijos universiteto rektorius profesorius Petras Baršauskas teigia, kad svarbiausias posėdžio tikslas – pakilti aukščiau savo interesų ir ambicijų ir siekti aukštojo mokslo sistemos gerinimo. Tądien susirinkę universitetų rektoriai ir Seimo atstovai aptarė ne vieną tiek valstybei, tiek aukštajam mokslui svarbų klausimą. Mes rektoriai susirūpinę labai, kad tas finansavimas mažėja ir visą laiką žiūrim į europinius skaičius. Europos vidurkis aukštajam mokslui yra ryškiai didesnis negu mūsų, o šiemet mūsų valstybinis finansavimas aukštam mokslui 9% žada būti mažinamas. Todėl šnekėjomės labai rimtai ir buvo ministras ir malonu, kad ministras girdi mūsų norus. Žinoma, turim suprasti ir valstybės situaciją, ir biudžeto situaciją. Taigi, nelengvas buvo klausimas. Kitas klausimas buvo labai svarbus mums taip pat, visiems universitetams. Tai yra mūsų mokslo ateities periodas sekantis finansavimo, tai yra mokslo, inovacijų finansavimas ateičiai. Ir čia vėlgi mums prioritetai labai svarbu. Kaip jie bus išdėstyti, kas bus ekspertai, kokios bus išgrynintos tos tokios visos bendros visiems universitetams tiesos. Buvo nelengva kalbėtis, bet daugmaž suradom tam tikrus vardiklius ir bandėm kažką susitarti su ministru taip pat. Dar vienas dalykas, kuris mums buvo svarbus, tai dar irgi dalyvaujant ministrui šnekėjom, tai yra šiandieną visa Europa, visi universitetai, užsienio universitetai siekia ir eina į tarpdisciplininį, tarpkryptinės studijas. Taigi ir mūsų universitetai bando tą daryti, siekia, betgi studijų aprašai, seniau vadindavom klasifikatorius, mums to neleidžia padaryti. Taigi pabandykit užregistruoti naują programą, kuri yra tarp dviejų mokslo sričių. Jūs jos neužregistruosit. O šiandieną kaip tik tokių programų reikia, tai ateities programos. Taigi tai buvo irgi nelengva diskusija. Panašu, kad rektorių buvo nuomonė vieninga. Mes turim rasti bendrą vardiklį su SKVC
kolegom ir atrodo, ir ministras taip pat girdėjo šitą klausimą. Nuo švietimo ir mokslo ministras Dainius Pavalkis visiems dabartiniams ir būsimiems studentams linkėjo nestokoti geros nuotaikos ir netingėti dirbti siekiant savo tikslų įgyvendinimo. Palinkėti netingėti dirbti, nes be darbo nieko nei Lietuvoje, nei Kinijoje, nei Amerikoje nieko nebus. Mokintis ir kalbas, nebijoti bendrauti su užsienio partneriais. Jeigu galite, važiuokit pasimokyti kažkur, bent pusmetį praleiskite užsienyje. Tas atveria akis, tas atveria supratimą, tas atveria galbūt mūsų tokios uždaros visuomenės ir nacionalinės baimės tokias nuima. Taip kad nebijokit, gyvenkit ir bus gerai.